Futbolas arčiau tavęs, toks reklaminis šūkis, kad tik buvo jūsų ekranuose, nu, mes šiandien savo transliaciją pradedam iš Kauno, jeigu tiksliau, tai iš Kauno rajono. Dėmesį visi. Kvykas, baudos aikšteliai, gerą ten perdamą atliko Na. Ir Benas Anisas. Pirmasis tikslus perdamas, jau jo laukia Egidijus Vaitiūnas, Kvykas stabdomas rankomis, bet kontrolė kamuolio lieka pas jį. Anisas smūgis virš vartų. Maiklas Kukaitės. Kvykas. Ir koja smūgis tiesiai į paukštę. Nestandartiškai žaidžia Baliulyną. Trotmanas. Į baudos aikštelę vėl. Aštrus perdimas, tačiau šalta kraujiškai žaidžia Šiauliai kol kas. Bet klaida ir smūgis. Paukštė taiso savo klaidą. Liečius. Už tokį avantiūristišką išžeidinėjimą smūgis ir Beno Aniso. Muštas kamuolys Šilkaitės, iš oro smūgis ir kamuolys skrieja visai linkų. Tos rungtynės vyko Jonavoje. Gynyba kauniečiams pavyko tik antro kėlinio pusėje. Čia atakuoja dar Žalgiris smūgis ir ojojoj. Kepas tiesiog gyvena komandos ritmu. Linas Pilibaitis, dar vienas smūgis ir Lukas Paukštė pravoje. Spurtas ir galbūt tai bus lemiamas dalykas. Vaitkūnas baudos aikštelė, perdavimas ar smūgio sangarė. Ir Lukas Paukštė pravoje. O Žalgirio šturmas tęsiasi, sangarė, kamuolys. Ojojoj. Komoja Šiauliai. Kaip už tėvynę. Ir iškovoja tašką 0-0. Baigėsi šios rungtynės. Nebejotinai rungtynių didvyris yra Lukas Paukštis. Lukas Paukštė. Ir visa Šiaulių komanda, kalbant apie gynybinius veiksmus.